Pigaus apsipirkimo kelionių organizatorius Kalbos minutėlė tęsia parduotuvinių ekskursijų į Baltarusiją organizavimą. Į pigias parduotuvės Lukašenka įleidžia tik tuos, kurie prieš tai aplanko vietinius kultūros objektus. Todėl pasimokykime kultūringų baltarusiškų posakių. Vakar svečiavomės Lukašenkos darže, kur morkas graužė pats Stevenas Sygalas. O šiandien važiuokime į kitą kultūros objektą – Belovežo girę, kur ganosi gražuoliai stumbrai. Ekskursijos vadovu paskirtas garsiausio Lietuvos medžioklio Broniaus sūnus Dainoras, kuris žino, kokius žodžius vartoti medžiojant baltarusių giriuose. Pavyzdžiui, jei medžioklis ekskursantas netaikliai pašaus kokį žvėrį, nėra ko bijoti, kad žvėris pabėgs, nes vadovas laikys jį biški už konkolų paėmęs. Baltarusiškai tai skambės taip. Ja ūdziau jago na jaiki. Jei norėsit prašyti, kad vadovas kažką pacherintų, sakykit taip. Moža byts vadovas, moža pradušylits. Jei norėsit, kad ekskursijos vadovas parodytų, kaip šernė maitina savo jauniklius, sakykite. Pakažite mne, jak jani smokčiut tatulku. O jei norėsit perlipti kokį griovį ir per jį dėti skersą lentą, išmokite bent svarbiausius šio posakio žodžius. Dėti – razmeščana, skersą – papiarok. Daugiau žodžių ir nebeprireiks, na nebent tuos iš N, B ir P raidžių. Bet jie ar Lietuvoj, ar Baltarusijoj. Tariami visiškai vienodai.